atvykome į saugesnio interneto dienos renginį. O dabar keliaujam patikrinti dalyvių žinias interneto srityje. Eime! Andriau, kokius socialinius tinklus naudoji? Turbūt, kad pagrindinis tai Facebook, Twitteris, Instagramas. Kiek laiko vidutiniškai praleidi internete? Iš tiesų labai ilgai, nes mano beveik visi pomėgiai yra internete, aš kažkaip tiesiog gyvenu internetu. Ar pati mokykloje pasakojate apie saugaus elgesio internete taisyklės? Taip, tai būna tik pati pirmoji pamoka, kuris vaikai yra susipažinę ne tik su klasės taisyklėm, bet ir apskritai su saugiu internetu, kaip reikia dirbti, kad socialinės tinkluose ką viešinti, kokias nuotraukas, kokius postus ir panašiai. Kas tai yra internetas? Jūs žinot, aš turbūt negalėsiu apibūdinti, kas yra internetas. Tai galbūt kažkoks virtualus gyvenimas, kur žmogus gyvena tokį nerealų pasaulį, susikuria savo pasaulį ir mato tai, ką nori matyti, daro tai, ką nori. Tai man tai kažkoks kaip pasaulis kitas, nežinau. O kaip manai, tu pati laikaisi interneto etiketos taisyklių? Daugiausia taisyklių laikausi. Kai kados taip, neviškai pažeidžiu, bet nedažnai. Tikrai saugausi, kad jeigu kažkas parašo tenais, nepažįstam žmogus, nerašau, kur gyvenu ar kokia pavardė. Ar naudoji socialinius tinklus? Ir kokius socialinius tinklus naudoji? Šiaip tai norėjau visus išnaudoti, bet man kai kurie nepatiko tiesiog. Tai aš turiu, pavyzdžiui, Twitter, Facebook, Instagram, YouTube turiu akauntą, followinkit mane ir subscribinkit. Kaip dažnai pastebi netinkamą ilgesį internete? Tikrai ganėtinai dažnai. Kažkaip anksčiau gal tiek net nebuvo to netinkamo elgesio, dabar viskas tiesiog, kaip čia, net padaugėjo, galima pasakyti, kadangi laikai auga, didėja, viskas keičiasi, tad viskas keičiasi ir patys žmonės kartais net nebesupranta, ką daro. Bet ar mokiniams tai įdomu, nes mes kaip patys vaikai, mes žinom, kad taisyklės, tai ne visada yra labai įdomu per pamoką. Ar jūsų mokiniai domisi kažkaip, supranta, kad tai yra labai svarbi bendravimo internete dalis? Taip, nes kadangi kiekvieną pamoką primeni, ką reikia padaryti, kaip reikia saugiai elgtis, ir reikia, aišku, juos supažindinti tai žaidimo formą. Jeigu jiems tiesiog pasakysi, kas tai yra taisyklėje, tai nesusipažins, bet jeigu žaidimo forma, visi draugiškai komandai pradėsime kur taisyklės, jie supranta tada, kad taip ir jų laikas. Kokios formos yra to netaisyklingo blogo elgesio internete? Dažniausiai tai būna keiksmažodžiai, žeidinėjimai, tiesiog žmonės nemoka kultūringai bendrauti, tas pats, kas gatvėje ateiti ir sakyti, aš tau ten duosiu smūgį ir panašiai, tai čia būtų nelogiška šiek tiek. Ar tau pačiam teko patirti patyčių internete? Manau, kad man bent jau, taip, šiaip pateko, manau, daugeliu teko, nes nuo socialiniuose tinkluose neįmanoma nuo to apsisaugoti. Kaip manai, ką reikia daryti patiriant patyčias internete? Manau, kreiptis į suaugusius, gal net bandyti pačiam tai išspręsti, tiesiog būti pačiam tolerantiškesniam ir tiesiog gyventi šią dieną ir mokėti sutarti su visais. Gerai, ačiū Jums labai.